Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Eksperimentas su žaliųjų rodiklių nuėmimu sankryžose žlunga. Nepraėjo net savaitė ir žaliasias rodiklės ketinama gražinti. Apie tai šį vakarą kalbėsiu su Vilniaus vicemeru Vytautu Mitalu ir susisiekimo viceministru Vladislavu Kondratovičiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Bet pirmiausia, siūlau išklausyti žmonių nuomonę apie pasikeitusias eismo sąlygas. Na, iš tikrųjų, aš sakyčiau, kad valdžia turėtų daryti kažkokį tai sprendimą vieną kartą ir jisai turėtų būti teisingas ir kaip sakant, visuomenės geroviai. Bandėt skaičiuoti, kiek maždaug užtrunkantį eisme daugiau? Kadangi piko metu stengiuosi dabar jau nebevažiuoti, būtent dėl tos priežasties, tačiau kokių 15 minučių vidutiniškai kelionė pailgėjo. Tikrai sunkiau, žinokit. Tikrai sunkiau, o paskaičiavot, kiek maždaug užtrunkantį ilgiau? Nu, pavyzdžiui, pirmadienį važiavau į vieną vietą, kur galiu nuvažiuoti per, tarkim, 10 minučių, važiavau 40. Tai va, tai idiotiškas sprendimas, jas pasakas. Pailgėjo, iš tikrųjų, ir labai nustebau, kai nuėmė tas žaliasias rodiklės dėl to, kad kai suki į dešinę ir tau dega žalia šviesa ir tam, kuris eina, pešiajam dega žalia šviesa. Ir gaunasi tas pats, kad dar iš tiesų didesnė tikimybė nepastebėti to pėšėjo. Aš galvoju, kad jos gal nebuvo apgalvotai tas sprendimas padarytas. Iš tikrųjų, tos rodiklės padėjo išvengti spūsčių. Vairuoti tai yra sudėtingiau, nes manau, kad toks neapgalvotas sprendimas sukelia chaoso, ko paskui dėka ko tik daugiau dirba. Nuimt, uždėt rodiklės, o vairuoti dėl to nepaprasčiau, sudėtingiau. Žalios rodiklės, kai jas nuėmė, tai per pusę sumažėjo pralaidumas sankryžose. Galėjom buvo nuimti ant trijų sankryžų pačių iškrautų ir suprasti, kad idėja buvo labai bloga ir tam būtų viskas pasakyta. Ir nereikėtų per visą miestą nuimti. Nu, aišku, kad geriau per visą šalį nuimti, o po to per visą šalį gražinti. Taigi tai buvo vairuotojų nuomonė apie pasikeitusias eismo sąlygas. Pone Kondratovičiau, sporto terminais kalbant į vienus vartus. Aš manau, ir klausimas yra, ar eksperimentas nuimimo. Mes nekalbėjom, kad reikia tik nuimti lentelės, reikia paimti dar ir dar daugiau padaryti. Reikia įrengti papildomas sekcijos, papildomas signalus, galbūt juostas, reikia organizuoti kitaip eismą. Tai jeigu, tarkim, savivaldybė priima sprendimą tik nuimti lentelės, tai turime, ką turime. Tai eksperimentas yra savivaldybės, tai aš manau, mero reikia klausyti. Ponas merė, kodėl jūs darot eksperimentą su savo gyventojais? Mūsų atveju tai iš tikrųjų buvo pakankamai nemažai paruošta ir daryta laidų, aiškindamisi vairuotojams, kaip reikės vairuoti, kokie keičiasi situacija. Ir vienas iš, ką aš girdėjau komentarų, kad žalia šviesa, jeigu dega ir eina pėstėjai, irgi žalia šviesa, tai jeigu pagrindinių kelių, bet jeigu dega rodiklė papildoma sekcija, kurį mes dabar įvedėm, tai iš tikrųjų niekada negali būti tuo metu eiti pėstėjai, visada jiems degs žalia, atsiprašau, raudona spalva ir jie stovės ir lauks, kol pravažiuos automobiliai. Gerai, tai ponia, šiuo atveju, bet grįžkim prie to, kas bus dabar. Rytoj į posėdį renkasi vyriausybė, ar jau aišku, koks bus priimtas sprendimas? Tai projektas yra paruoštas, aišku, čia vyriausybės prerogatyva apsispręsti kaip ir kas. Tai projektas yra numatytas galimybę pratesti iki sausio 2021 metų, sausio pirmos metams tą visą galiojimą tos rodiklės. Paraleliai ministerija dabar peržiūrė irgi ir taisyklės sankryžų ir šviso foro, kurie, jeigu taip net pažiūrėjus, kurie galiojo iki šiol ir kaip buvo organizuota eismas, faktiškai netitiko, negalėjo būti taip, kaip buvo. Tai mes irgi bandom tai situaciją, sumažinom tos reikalavimus, kad kartu su savivaldybe sėsti ir pažiūrėti, kaip iš tikrųjų reikia organizuoti eismą tose sankryžiuose problemose, dėl to, kad matom, kad greičiausiai šitoje vietoje, kažkokiose vietose reikalingos papildomas kompetencijos, kitiems galbūt reikalinga papildoma informacija, tam, kad būtų normaliai organizuotis. Pone Kondratovičiau, bet kaip suprantu, visam laikui gražinti senosios tvarkos jūs nesvarstot? Šiandien apie tai mes nekalbame. Mes kalbame apie tai, kad reikia sutvarkyti taip, kad atitiktų konvencijoms ir Europos Sąjungoje priimtom šalyse priimtom taisyklėms, kad būtų aišku važiuojant į kitos šalis ir iš kitų šalių atvažiuojant ypač į Lietuvą.
apie kokias yra konvencijas jūs kalbate? Apie Vienos konvenciją. Tokios žalios rodiklis ten neegzistuoja. Bet Europos Sąjungos direktyvų nurodančių keisti nėra. Dabar esančią tvarką taip pat nėra. Europos Sąjungos teisės aktais numato, kad tai yra šalių narių apsisprendimas, kaip jie reguliuoja. Ir šalis reguliuoja pagal tarptautinės konvencijas, prie kurių yra prisijungę. Lietuva yra prisijungusi prie Vienos konvencijos ir įsipareigojusi taikyti. Ir Vienos konvencija neleidžia žalių rodiklių. Nėra ten tokio reguliavimo kaip žalių rodiklių. Tai natūralu, net tai kaiminė šalis, nuvažiuokit į Lenkiją, pažiūrėkit ir rasit jūs ten lentelį tokią kaip yra Lietuva. Aš sakau, kad būtinai kitur kažkur nerasite gal, bet dažniausiai ne Prancūzijai, ne kitose šalyse tikrai tokių dalykų nerasite. Pone Mitalai, siūlomas kompromisas metams pratesti žaliųjų rodiklių galiojimą tenkina Vilniaus savivaldybę? Man atrodo, kad svarbiausias čia dalykas, jog mes savo sprendimus, kurie ypač susiję su tokia sudėtinga ir svarbės rytimi, kaip judėjimas, transportas, grįstume labai aiškiais faktais, labai aiškiai racionaliai išanalizuotume eismo situaciją ir tada priimtume sprendimus ir tada užtikrintume jų aiškumą. Tai bet dabar, buvo laiko išanalizuoti iš tikrųjų. Tai dabar, ką mes matom, žinot, tai buvo laiko išanalizuoti ir buvo laiko sprendimus padaryti 52 sankryžiuose. Jie padaryti. Yra dėja tokių vietų Vilniuje, kurių labai sunku, nenugriaunant kokio pastato kampo, ar šaligatvio neužstatant naują eismo juostą, tą, pavyzdžiui, naują sekciją įgyvendinti. Tai aš tikrai manau, kad pėsčiųjų saugumas čia turi būti pirmoji vietoj ir man atrodo, kad tuo grindžiant, reikėtų svarstyti apie nuolatinį sprendimą, kad ir koks jisai būtų pasiektas tarp savivaldybės ir ministerijos. Mes galim tikrai ir skirsim nemažai laiko dabar išanalizuodami tuos, kaip sakyt, problematiškiausius galbūt taškus, bet čia reikėtų aiškumo, nes mūsų manimo Vilniuje yra apie 14 vietų, dabar šiuo metu dėliojame tą tikslų sąrašą, jį turime pasidarė iš pirmų dienų rezultatų, žinoma, dar pastebėsim keletą artimiausių dienų, kad sumažinti paklaidos tikimybę ir tada kartu su susisiekimo ministerija mes tikrai norėsim pasišnekėti apie tai, kad tai nebūtų, žinot, užkabinu dabar, o gruodžio mėnesį vėl nuimu. Tai iš tikrųjų būtų nuolatinis sprendimas. Bet iš tikrųjų sprendimas dėl žaliųjų rodiklių buvo priimtas dar 2014 metais. Taip. Jūs sakot, kad savivalda tam ruošiasi, kai kurias sankryžas rekonstravo, bet ne visas. O sakykit, ar buvo atlikti kažkokie tyrimai, kurie rodytų, kaip paveiks eismo sąlygas Vilniuje nuimtos žaliosios rodiklės? Mes darome analizę kiekvienos sankryžos, kurią pertvarkom ir prieš pertvarkydami įvertinam, kokie yra susiklostę eismo srautai ir kaip tą sankryžą galima patobulinti. Kad yra iššūkis atsisakyti žalių rodiklių, miestai sakė susisiekimo ministerijoje taip pat prieš kurį laiką, ko pasekoje gimė tas rezultatas, kad kelių eismo taisyklės yra patobulintos, buvo patobulintos 18-19 metais. Aš jums pasituosiu spalio mėnesį Vilniaus savivaldybės įmonės susisiekimo paslaugos atstovės pareiškimą, kuriame ji teigia, jog pakeitimai padidins eismo saugumą, bet automobilių pralaidumas sankryžose dėl to nesumažės. Spalio 12 dieną buvo toks pareiškimas. Labai gaila, kad toks pareiškimas iš tikrųjų buvo, nes mano požiūriu ne tik tai, kad mes sprendžiame dabar transporto pralaidumo klausimą. Kai kuriuose vietose tikrai, kaip vat ir matėme žmonės, jie tikėjosi, kad užsidegus pešiajam žalio šviesoforo signalui, daugiau jie jokio kito susidūrimo patirti teoriškai niekaip negali. Kitaip tariant, visas eismas yra uždarytas ir jisai gali saugiai kirsti sankryžą. Kai žalių rodiklių panaikinimas anaip tol šitos problemos nesprendžia. Tai lūkestis galbūt žmonių šitoje vietoje buvo daug didesnis negu realus pokytis, kurį mes dabar tiesą sakant matom Vilniui, bet matom ir kitose miestuose paklausus tų pačių žmonių ir pasiteiravus apie eismo saugumo situaciją. Taip, ponia Kondratovičiu. Čia aš gal noriu padasyti, bet jau ne kartą teko girdėti tas galbūt ne
netikslios galbūt eismo sąlygo reguliavimo. Jeigu pagrindinė žalia šviesa įsijungia, tai įsijungia žalia šviesa ir pėsčiajam, ir automobiliui, vairuotojui. Tai taip ir buvo ir tai niekas nepasikeitė. Bet rodiklį anksčiau, kurį kalbėjo, tai jį galėjo būti susidūrimas ir einant per važiuojamą dalį, kur stoja automobilis ir kur jis bando sukti, dar papildomi automobiliai. Tai šiuo atveju mes įvedam, kad tada, kada įsidega žalia rodiklė, pėštėjai negali eiti. Pėštėjai negali kirsti gatvę, kur eina važiuoja mašina. Tai faktiškai automobilis, kuris pasuka, jam reikia tik koncentruotis. Gerai, bet dabar tokių papildomų sekcijų yra tikrai ne visur. Vilnius daro, aš nesakysiu, ir šiandien mes su gerbiamu visą meru kalbėjome ne vieną kartą ir žinom, kad jie analizuoja tą sąrašą. Aš noriu pabrėžti, kad aišku, tik gaila, kad mes šiandien tai kalbame, gaila, kad tik šiandien mes apie tai pradedam mąstyti, dėl to, kad iš visus metus, kiekvienais metais savivaldybės gauna lėšas fondo keliams ir saugaus eismo organizuoti ir tvarkyti. Tai per tą laiką, kaip minimaliai, mes paskaičiavome apie 3 milijonus galėjo miestas investuoti į būtent saugos priemonių gerinimą, iš jų eina ir eismo organizavimo priemonės. Tai tos diskusijos nebuvo ir arba galbūt nebuvo visiškai noro iš miestų kažkokiam tai vietoj sustojo ir šiandien mes turim, ką turim. Bet aš manau, nereikia žiūrėti į praeitį, kas kaltas, nekaltas. Mums svarbu dabar spręsti tą situaciją, kuri yra, gerinti, ir vienas iš jų yra ministro siūlymas, sprendimas susitikimo ministro pratesti ir pradiskutuoti. Aš manau, kad šitą klausimą ir jau yra įtraukiamas į valstybės eismo saugos komisiją ir dalyvaujant ir aukščiausiai vyriausybės valdžiai premjerui, greičiausiai tas klausimas kartu su savivaldybe mes dar kartą aptarsime. Tai gerai, dabar jeigu aš teisingai suprantu, tas sankryžas Vilniaus miestas ir ne tik Vilniaus miestas, galbūt ir kiti miestai turės suderinti su susisiekimo ministerija ir gauti pritarimą, kad ten būtų paliktos žaliosios rodiklės. Galbūt jo, sakysim, kitaip, nes susisiekimo ministerija, esu mūsų transporto kompetencijos agentūra, kurie turi tinkamas įrangas, specialistus, kurie įvertins situaciją kartu su savivaldybe, pažiūrės, ar tai tinka. Tai šitą, mano klausimas būtų toks, kiek tai užtruks? Jeigu mes kalbam apie 10-12 sankryžų, 20 sankryžų, kurie būtina spręsti šiandien arba rytoj, tai prašau, mes jau galim šiandien arba rytoj jau pradėti spręsti, analizuoti. Aišku, suprantu, kad tas dialogas turi būti ir negali būti iškart galbūt tą pačią dieną visos sankryžos įspręstas ar pritartas eismo organizavimas, dėl to, kad miestas pats dar nežino, kaip organizuoti arba sprendžia tos problemos. Tai aš manau, kad maksimaliai greitai, kiek yra specialistų. Maksimaliai greitai tai kiek? Kelios dienos, savaitė, mėnuo? Aš manau, kai bus, manau, galim net vos šiandien arba rytoj pradėti apie tos sankryžas diskutuoti. Miestas skiria atsakingus specialistus, kurie kontaktuoja. Iš transporto kompetencijos agentūrai tie specialistai jau yra informuoti, kad jie pasiruoštų, jie jau pasiruošę ir kontaktuoja ir žiūri ir sprendžia. Nėra problemų. Jau... Pone Mitalai, jau turite probleminių sankryžų sąrašą? Kiek yra tų sankryžų ir tų vietų? Mes turime tokį sąrašą, kuriame iš tikrųjų mes sudėjome sankryžas, kuriuose tikime, jog negali būti jokio geresnio reguliavimo negu žalia rodiklė. Kiek tokių tai vietų tokių yra? Vietų yra dabar keliolika, aš pasakysiu taip. Tai tokių vietų yra keliolika. Mūsų specialistai kai kada po 4 kartus į dieną patikrina jas. Mes stebime informaciją taip pat IT technologijų pagalba, koks yra tenai pralaidumas, koks yra, kokios susidaro situacijos, kokios eismo saugumo situacijos susidaro. Tai aš manau, kad mes labai greitai galėsim tą sąrašą pateikti ir na, konkrečiai pradėti šnekėtis. Bet dar kartelį, na, aš labai tikiuosi, kad tai netaps na, vieno miesto problema. Taip, Vilnius yra didžiausias, jame gyvena 600 tūkstančių gyventojų. Na, bet Vilnius yra aktyviausiai reiškiasi. Ir aktyviausiai reiškiasi, bet na, aš kiek kalbu su žmonėmis ir iš tikrųjų čia nu, iš susisiekimo ministerijos pozicija taip pat yra labai svarbi, nagi jie patys stovėdami tuščiose sankryžose, mažo eismo intensyvumo sankryžose, kur pėsčiųjų nevaikšto, jie klausia, koks yra racionalumas šito sprendimo ir kitose miestuose. Ta prasme, kad tai na, mes tikrai turim taip, nuimti tą tokį ping-pongą, nuimti ideologinį krūvį nuo visos šitos temos ir labai aiškiai žiūrint į faktus priimti sprendimus. Tai viskas, ko reikia šitoj situacijai. Pone Mitalai, suskaičiavote, kad žaliųjų rodiklių nuėmimas Vilniui kainavo 103 tūkstančius eurų. Iš kur tokia suma?
Mes skaičiavome tas sankryžas, kurias pastaruoju metu įrengėme pritaikant naujas eismo sekcijas. Su sankryžų rekonstrukcijomis. Su sekcijomis, su infrastruktūra, su elektronika, kuri reikalinga įdiegti naujas sekcijas arba perprogramuoti šviesoforus. Tai iš tikrųjų ten, kur mes įdiegiam naujas sekcijas ir ten, kur nereikia kažkokių tai radikalių pakeitimų, mesgi jų ir nuimti nežadame iš tikrųjų. Mes kalbame apie labiau tas sankryšas, kur sekcijų mes jau matėm, sunku įdiegti, neracionalu įdiegti, nes nėra papildomos ar tai infrastruktūros, ar tai negalima padaryti atskiros eismo juostos sukantiems į dešinę. Ir būtent tose sankryžose reikėtų atidesnio dėmesio dabar gražinti žaliasis rodiklis. Brangiai tai kainuos? Manau, kad tai yra antrailis klausimas. Svarbu, kad tai būtų pakankamai greitai ir aiškiai padaryta. Pone Kondratovičiau, kalbant ne tik apie Vilnių, o ir apie kitus miestus, ar ten taip pat tokia pati bloga padėtis, ar ten, tarkim, Kaune, Klaipėdoj, Panevėžy, Šiauliuose padėtis yra geresnė? Kitaip sakant, ar žaliosios rodyklės grįž tik į kai kurias Vilniaus sankryžas, ar senoji tvarka bus gražinta ir kitose miestuose? Tai aš tik noriu pasakyti, kad tas negali būti tik išskirta miestui, vienam Vilniui, tai bus taisyklė galiojanti visai Lietuvai, visai teritorijai, kiekvienas valdybė galės to pasinaudoti, kurie mato ir kreiptis pagal nustatytą tvarką ir spręsti tas problemas. Tik aš noriu pasakyti, dar vienas dalykas, jeigu priminti, kad pagal galiojusios taisyklės iki šiol, tai net ties tos sankryžos, kurios ir būtų bandoma dabar pakabinti, jos būtų neįmanoma, todėl mes dar ir taisyklės peržiūrėjom, kad būtų ko maksimaliai galima palengvinti dabartinę situaciją, spręsti tą situaciją organizavimo. Ir greičiausiai galbūt atpuls ir kitų miestų kažkokie norai. Štai, ponė Kondratovičiu, Vilniaus vicemeras sako, kad yra sankryžų, kuriuose neįmanoma išspręsti kitaip, tik tai paliekant žaliasias rodiklės. Jūs, gal vicemeras, gal aš, tarkim, nesam gal tokie specialistai, kurie gali pasakyti, ar tikrai neįmanoma. Tam mes ir įjungiam į mūsų sprendimų priėmimo situaciją arba sprendimų priėmimo schemą, įjungiam į mūsų transporto kompetencijos agentūrą, kuri turi tinkamas programas, kurie gali sumodeliuoti ir srautus, ir pamatuoti, kaip juda automobiliai, jeigu miestas neturi, tarkim, tam tikrų sankryžų kažkokias duomenės, ir galim kartu apsispręsti. Ir yra priimtas sprendimas. Tai savivaldybė nekainuos, tai yra mūsų saugaus eismo organizavimo klausimas ir mes kartu tas problemas primatys vietą žiūrėsime ir spręsime. Tai, kaip jūs manot, užteks laiko iki rinkimų šitos reikalus įspręs? Aš manau, jeigu mes iki rinkimų kalbat kokių? Iki Seimo rinkimų? Aš manau, kad mes iš vis norėtume padaryti ir tos problemos identifikuoti ir numatyti kuo greitesnį sprendimą, būdą ir organizavimo schemas, kuo greičiau, kad žmonės nestovėtų spūščiuose, jeigu kažkur kokiose vietose spūstis formuojasi ir nėra pas mus matuojama rinkimais, mes matuojam... Aš jau meni tą pereinamą į laikotarpį, nes tai išaus 21 metų sausio pirmoji ir kokia padėtis bus. Reikia suprasti, kad ir šiandien mes jau žinom, kad žiema yra blogas sezonas kažką tai daryti statybose. Tai jeigu mes planuosim kažkokius pakeitimus, kur reikės kloti kabelius, tai reikia iki žiemos sezonos natūraliai padaryti. Dėl to, kad mes šiandien galim kažkur tai kalbėti sankryžose, kur nereikia kasti gruntą išalusi, tai galima tos sprendimus padaryti tankim, o jeigu ne, tai reikės laukti pavasario. Tai pavasarės biškiai atitola tą laiką įgyvendinimą. Matysim sąrašą, kalbėsim ir tada žiūrėsim. Kągi, laikas mus spaudžia, aš dėkoju jums už pokalbį apie žaliųjų rodiklių gražinimą į kai kurias problemines sankryžas. Šį vakarą kalbėjau su Vilniaus vicemeru Vytautu Mitalu ir susisiekimo viceministru Vladislavu Kondratovičiumi. Ačiū visiems už dėmesį. Kita laida Lietuva tiesiogiai rytoj tuo pačiu metu. Iki.